Sveiki, pradėjau kaip ir visi daryti namuose remontą, smagiau kažkaip pačiam daryti negu kažkam tai mokėti pinigus, aišku, plius milijonų neuždirbu, tai tenka naudoti šiuo dalyku. Aišku, remonte, kur profesionalas padarys, o kur tu pats pasidarysi, tai skirtumas bus gal greičiausiai, nu, bet eik žinau, kokį žmogų pasisamdysi daryti remontą gali. Gali didelius pinigus sumokėti galvodamas, lyg jis ten, nežinau, profesionalas būtų, o tiek pridarys klaidų, kad atrodys pačiam geriau pasidaryti. Tai nusprendžiau pats darytis remontą ir neskubėdamas po truputį darausi. Tai vat, truputį jau pasidariau, aišku, klaidų ir pridariau. Pirma klaida tai būtų, kad grindis pirmą pradėjau dėti, gavosi, kaip ir mokinausi, nieko nežinojau, nežinojau net kaip dėti ją, tai truputį gaunasi tokie kaip, nu, yra toks nedidelis lytelės įsikišimas, gal kažkiek matosi per kamerą. Jau kita siena. Išmokau, kaip daryti, labai viskas gražiai gaunasi. Truputį pabandysiu parodyti, nu, va, kažkas panašaus gausi. Va, yra nelygumas, jau biškį gadina vaizdą. Bet ką dabar neimsi, negriausi sienos ir nedarysi per nuoju. Tai visiems, kaip sakant, kas nedarė remonto, tai man atrodo net į tokį dalyką nepastebės ir net kreips dėmesio, tebūnie taip ir būna. Nu, o kita jau siena, tai jau smagiai, neskubėdamas, po truputį darau, gražiai eina. Aišku, sienas biškį dariausi, tai gal truputį tokie nelygumai gavosi ten. Tai negaliu dėti labai lygiai plytelių, tai tenka pjaustyti, kas blogai. Daug kas pasakys, kad čia blogai gaunasi. Tokie tarpai gaunasi, nu, bet nėra labai ten dideli tie tarpai. Pridėsiu vėliau metrą, parodysiu, kokie ten tarpai gaunasi. Manau, įsilygis. Antra siena, tai jau ten eis gražiai. Dėsiu plytelę ir tuos tarpus uždengs. Tai va tokie dalykai. Tai jau gal metrą dar paimsiu, aš jums parodysiu, kokią maždaug, kaip čia, milimetrų gaunasi tas tarpas. Va. Kas gaunasi. Tokie tarpukai. Čia gal didžiausia rodžiau, ką radau, iš mažesnių tai. Nu, kažkas apie 3 mm gaunasi. Nu ką, parodysiu dar vieną dalyką, kur aš užkliuvau. Pirkau senukose plyteles ir gavosi tokios pačios plytelės man ir davė, viskas kodai atitampa, atitinka. O pradėjus dėt, gaunasi toks įsikišimas. Ir iš pradžių dėjau, galvoju, nu blemba kažkas tai nei to, nu, kažkas čia, nežinau, atrodo viską gerai darau, o gavosi toks įsikišimas. Vėliau pažiūriu plytelės ilgį. Paskui žiūriu, kad nesutampa. Tai va, žiūrėkit, taip pat pasitikrinkit. Radau būdą, tą klitelę mes panaudosim šonuose, kraštuose. Kas plytelę pjausia, tai naudokit akinius, nes vieną kartą pjovau metalą, pakliuvau į akį drožlė. Vos neprisijuokavau tokiais dalykais. Pirmiausiai pradedam nuo šitos pusės. Pirmiausiai pradedam iš šitos pusės, čia, nes toj pusėje, jeigu padarysi gausias taip klytelį, bus problema. Geriausiai daryti nuo šitos pusės, o tada pradėti tą pusę dėti klytelį. Mes taip ir darom. Jeigu daug klijų būna, tai geriau ne taip padaužyti, o geriau tokiu va būdu geriau įsilygina. Štai iš senukų parduotuvės nusipirkau šitas plyteles, va kokias pasiėmiau, va kokias gražios. Ant viršaus buvau dėjęs po 3 vienetus, tai tikrai neturėjo tiek taip sulaužyti, sutrupinti. Tai va kokios plytelės. Na pusę pabaigėm. Pradedam kitą pusę. Nu štai, neskubėdamas, po truputį susidėliojau. Kitą dieną vėl nevargdamas, po truputį susidėliosiu fleiteles. Ką, kitą dieną gal pafilmuosiu, jeigu turėsiu laiko.